Sveiki visi, su jumis vėl, aš Balta Lietuvis iš Enkapio. Įprastai filmuojam, naują ragaujam epizodą. O šį kartą ragausim, jo kažkada tai ragavo panašų dalyką, bet dar ne tokio. Šį kartą ragausim štai va tokį šokoladuką, tai yra Kit Kat Zebra Dark and White. Kas lietuviškai išvertų, zebras tamsus ir šviesus. Arba tamsus ir baltas. Žiūrėsim, kaip jisai, ko čia jį pridėjo, tai vertinsim galia jo skonį ir žiūrėsim, ar jisai vertas šios kainos. Šis šokoladukas iki parduotuvėse kainuoja 99 €. Kaip šokoladukui, tai tikrai nėra labai pigų, bet nėra labai ir brangų. Pas ne, brangok. Žiūrėjom, ko čia jį pridėta, taip. Taip, sudėdamosios dalys. Cukrus, kakavos masė, kvietiniai miltai, kakavos sviestas, palmių debalai, nenugrito pieno miltelį, išrūgų miltelį, oh my god. Kakavos miltelį, pieno debalai, emulsikliai. O emulsikliai yra gerai, labai gerai. Anksčiau sakiau emulsikis, bet aš ten labai klydau. Ir pasirodo, reikia sakyti ne emulsikis, o emulsikliai. Kurie sujungia ten tuos, kad jis neišbirėtų ir būtų tvirtas. Į vieną masę sujungtų, kitaip sakant. Taip, emulsikliai, decinitinis, sotio decinitas, druska, tešlos kirdimo medžiaga. Neturiu kvapnioje medžiagoje. Ir viskas. Žiūrėjom, kaip jis pakelsta tikrai labai gražus. Pakelti turėtų ir skanus būti. Atrodo, nu, žiūrėsim kaip. Kažkada tai buvo toks šokoladukas, tokio pačioj formoje, tik jisai buvo baltas. Visas baltas buvo. Ir tas vat labai skanus buvo. Va, žiūrėsim kaip šitas. O, kaip jis atrodo išpakuotas. Dark and white. Nu, ką suplėšykime į gabaliukus, kad lengviau būtų valgyti, va. Suplėšiau. O tokiam lasdeliu. Tai va, žiūrim, kaip jis žiūrės skonis. Pirmas įspūdis koks. O skonis visai nieko toks. Ne pas skaniausias, bet ir pas neblogiausias. Dar vieną suvalgysim ir vertinsim jų skonį. Visą jeigu suvalgysiu, tai čia labai ilgai užtruks. Būtų 5 minutės koks video. Nu, skonis labai primena juodojo šokolado, aš jums pasakysiu. Kas mėgsta juodą šokoladą, tai patarčia tokį vat nusipirkti, turėtų jums patikti. Kaip aš juodą šokoladą nelabai mėgstu, tai man šitas irgi nelabai patiko toks. Na, bet valgyti galima, retkarčiais nusipirkti galima, tikrai. Kaip iš naujienos, tai tikrai skonis visai neblogas toks pirmas įspūdis pasidarė. Na, galutinis verdiktas, tai patarčiau, kas mėgsta juodą šokoladą, rekomenduoju nusipirkti. Nes skonis taip primena juodojo šokolado. Tai va, skonį vertinam gal kokiais 6-7. 6-7, tai va. Jeigu patiko, būtinai paspausk laiką, subscribe, su jumis buvo aš Baltai Lietuvis ir iki kitą kartą.